sykį. Apie tave širdis man byloja, tu jo veido ieškoki. Tavo viešpatie veido aš ieškau. O ar išmokat lenkų kalbos, gal mokėjot anksčiau, o jeigu nemokėjot, tai kaip sekasi mokintis? Tai pradėkim nuo pradžios tą, kad, tarkim, anksčiau su sesė teko važinėti į Lenkiją ir skaitytos, sakykim, kelrodžių, žinai. Ir man tikrai ten liežuvis vos nenulūžo. Bet atsakant į tavo klausimą, aš moku rusų kalbą, teko mokintis anglų kalbą, italų kalbą. Ir su lenkų kalba yra tai, kad yra labai panaši, tarkim, į rusų kalbą, tai daug panašių žodžių yra, bet taip, kad aš kalbėčiau laisvai lenkiškai, nu, to tikrai nėra. Ką reikia, žinau kaip pasakyti, žinau kaip suregsti elementarų sakinį ir tokį pokalbį palaikyti, tai tas okay buvo, viskas okay. Ir, nu, karts nuo karto teko ir tenka dar mišęs lenkų kalbą paukoti, kaip ir viskas, bet taip, kad laisvai, tai trūksta dar. Ką jums pačiam kaip žmogui, kaip asmenybei davė buvimas Punske šiame miestelėje, bendravimas su jo žmonėm? Žinai, vienas labai svarbus dalykas, kad buvimas parapijoje, bendravimas su tai žmonėmis vienai par kitai, vienokį ir kitokį laipsnį ir praturtina. Tai vienas labai svarbus dalykas, kuris man truputėlį naujai atsivėrė, tai buvo, sakykime, tas pats toks patriotinis žvilgsnis į tam tikras pamaldumo praktikas, bet kartu ir tų, sakykime, senų tradicijų ugdymas. Ir visa tai, kaip pamatai naujoji šviesoji, tai pats labiau suvokiau savo paties tapatybę kaip tokią, kas aš esu, kai, dėl ko aš esu, kodėl man reikalingas būtent lietuviškumas. Tai, sakykime, tas toks savęs suvokimas kaip, sakykime, lietuvio, kaip to, kuris yra būtent Lietuvos vaikas, taip pratingai pasakant. O kokia jūsų mėgstamiausia vieta Punske, kur kažkur gal einat pasivaikščiot, paieškot savęs ramybės, tiesiog pabūt su savim? Mėgstamiausia vieta, tai jeigu atkreipi dėmesį, yra prie kultūrnamio tokia kalva ir aš ten nieko iš pradžių nežinau, kad ten kažkada buvusios senosios kapinės ir tenais yra toks, sakykim, varpas, ne, ir tokie laiptukai, tai mano viečiukė yra būtent sėdėjimas ant tų laiptukų. Tiesiog kartais kokios knygos arba švento rašto paėmimas į rankas arba tiesiog kavos prisipilyti termusą ir nainė, va, tai būtent tie laiptukai prie to varpo. Ir va, tas, sakykime, tos senosios kapinės, bei ta, sakykime, koplytėlė, kuri yra atrakinta. Tai va, būtent tos vietos. O ką mėgstat veikti laisvų laiku? Laisvų laiku? Tai iš tikrųjų, aš esu toks knygų žiūrikė, tai man tikrai patinka knygą skaityti. Man tikrai patinka domėtis ir ne tik, kad vien tik tai teologinė literatūra, bet kartu ir pasaulietinė literatūra. Tarkim, tas pats Dostojevskis yra tikrai gana sunku. Autorius, kuris turi savo svorį. Karts nuo karto grįžtu prie tam tikrų, sakykim, lietuvių, tarkim, tų sakmių, net ir tų pačių pasakų, kurias karts nuo karto taip lengvoji formą įpinu į tam tikrus pamokslus. Tai va, tos knygos, kitas dalykas, tai daug laiko praleidžiam drauge su kai kuriais kairos, sakykim, nariais, tai buvimas su šeimom, buvimas su jais, karts nuo karto išvažiavimas kažkur, žinai, tenka jau, nors ir jau pandeminė situacija truputėlį dar kausto, bet pavyksta kažkur ten, šiam bei ten nuvažiuoti. Tai va, santykiai su draugystė, su šeimomis, knygos, muzika. O kokia mėgstamiausia knyga, kurią rekomenduotumėt perskaityti galbūt visiems? Visiems? O, geras klausimas.
gana daug aš jų esu skaitęs. Tai gal Dostojevskio Nusikaltimas ir bausmė. Čia tokia gan rimtesnė tokia knyga yra, žinai. Tai va tas man labai patiko. Pavyzdžiui, dar kas mėgsta detektyvus, tai rekomenduočiau Agatą Kristi. Klasika. Jo, ir tai tikrai labai skaniai susivalgo visą tai. Tai tokios knygos, sakau, man tikrai labai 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 tinka. O kokią muziką mėgstas klausyti? Su muzika labai įdomus dalykas tai, kad mano šeimoje visi daugiausia klauso roko muziką. Mama, tėtis, tai yra prie, tokiu, sakykime, hiperbolė, prie foje, tai jie va būtent tą tokio lietuviško, sakykime, roko tradiciją palaikantys. Aš asmeniškai truputėlį jau globalesnis ir daugiau išdairausi jau į užsienio atlikėjus. Kaip be būtų dabar vis tiek toks yra sunkesnis periodas gyvenime, sunkesnis metas ir apskritai visam pasauliui čia ir tai liečia kiekvieną, tai galbūt pasidalinkit kokiais būdais, kaip nusiraminti, atrasti sielos ramybę. Jeigu mes kalbam apie tuos įvykius, kurie dabar krečia Ukrainą tie karo veiksmai, tai pirmas dalykas, ką mes galėtum padaryti kaip krikščionys, tai nebijoti melstis už juos, nebijoti juos pavesti būtent pačiam viešpačiui. Kitas dalykas, kad krikščioniškumas, ta Dievo meilė, yra parodoma per žmonės. Tai nebijoti priimti tuos žmonės, kurie dėl karo veiksmų iš tikrųjų bėga ir ieško ramios vietos. Ir tarkim, ta pati elementari humanitarinė pagalba, iš tikrųjų domėtis, klausti, ko reikia ir tapti tais Dievo pirštais būtent per tuos gerus darbus. Ir, pavyzdžiui, tas pats popiežius Pranciškus prieš porą metų, kalbėdamas pelenų trečianį, jisai aiškiai įskyrė tokį dalyką kaip išmalda, bet kad to išmalda netaptų tik tai, va, kad kažkokią suteikiu pagalbą, humanitarinę pagalbą, finansinę pagalbą, bet kad tą pagalbą palydžiu santykių draugystę, kad, žinai, kad imti ir kalbėti su tom žmogumi, ne kažkaip užmėgsti santykių su juo, nes žmogui reikia ne tik, kad va, žinai, kažką duosim, ne kažkokio daikto, bet jam reikia bendravimo, jam reikia suteikti šansą tą ugdyti, auginti savo žmogiškumą. Tai būtent va čia ir mūsų kaip bažnyčios, kaip krikščionių viena iš pareigų, tai palydėti santykių, malda ir gerais darbais. O kaip Punską ir jo žmonės pristatytumėt žmogui, kuris niekada nėra girdėjęs apie šį miestelį? Jeigu nėra girdėjęs apie šį miestelį, atvažiuok ir pamatysi, kaip čia žmonės bendrauja, kokie yra šilti, kokie yra nuostabūs ir geri. Tikrai ir nuoširdumas, pavyzdžiui, mano sesuo niekada nebuvo atvažiavusi, tai tiesiog pakvietė vakarienės kartu, pabūt ir iš čia išvažiavo su tikrai daug dovanų. Tai tiesiog žmonės yra labai dosnus ir labai geranoriški. Tiesiog reikėtų važiuoti ir pamatyti. O kaip pasirinkote kunigo kelią? Ar galbūt tai atėjo iš šeimos, iš tėvų, o galbūt visai netikėtai ir niekas to nesitikė? Nu, bet ir rusukai čia klausimai. Sudėtingas klausimas ir gana įdomus atsakymas, manau, bus. Kiek va tenka atsakinėti į šitą klausimą, jisai man atsakymas visą laiką būna kitoks ir kitoks liūdimas, nes prie viso to yra labai, žinai, tokių daug detalių ir kiekviena detalė, jinai turi, žinai, savo kažkokią reikšmę. Ne? Ir kalbant apie šeimą, tai šeima, jinai iš tikrųjų visą laiką buvo ta, kuri buvo, sakykime, bažnyčios barikadų pusėje. Ir visą laiką būdavo ir malda, ir prie stalo, ir, tarkim, vakare rožinės, ir sekmanį šventosios mišios. Tai šeima, kuri, sakykime, religinių požiūrių tikrai labai kažkuo, sakykime, neįsiskyrė. Bet asmeniškai man pačiam kartais buvo tokio truputėlį automatinio ėjimo, kad aš einu va tam, kad aš eičiau.
kol aš nesutikau keletos draugų, kurie gyveno bažnyčią, sakykime, ne, gyveno tomis tiesomis, kuriomis iš tikrųjų kvepuoja, tai nuo čia ir gal prasidėjo, sakykime, to tokios gyvos draugystės su Jėzumi būtent patirtis. Tai buvo jauni žmonės, kurie, sakykime, brazdindavo gitaras, kurie turėjo adoracijas, jaunimo giesmes. Ir būtent visa tai labai stipriai palietė mane patį. Bet, žinai, visą laiką būna laikas, kai būni tu taip, žinai, kaukšt aukštumoj, o po to taip, žinai, kažkaip šiek tiek nubildi žemyn, žinai. Tas ir buvo pas mane, kad jaučiausi viskas gerai, čia viskas tvarkoja, čia atrodo, atsirado naujų draugų tarpas, naujų draugų, žinai, kažkoks naujas santykis, naujas ryšys, bet kai grįždavau atgal ir įnikdavau į tuos pačius mokslus, į mokyklos reikalus, tada prasidėdavo toks bildėjimas žemynės, tarkim, klasiai būdavo tokių, kurie labai skersai žiūrėdavo į bažnyčią, skersai žiūrėdavo į kunigus, į tuos, kurie yra tikintys. Ir nuo to kartais tekdavo bėgti ir meluoti jiems, bet kartu meluoti ir savo pačiam. Po to vėl tas susitikimas, tai, sakykime, tais, kurie yra gyvenantys tą bažnyčią, ne, vėl kažkoks pakelimas ir galų galiausia vienas įvykis, kuris labai viską aiškiai sudėstė į savas vietas, sudėliojo prioritetus ir tiesiog porai draugų iš klasės esu pasakęs, nesąmonės darot, gana. Ir nuo to kažkaip pradėjau daugiau bendrauti su ta kompanija, kuri yra šalia bažnyčios. Ir toks, nu, toks po truputį vedimas prie to. Iš tėvų pusės visą laiką buvo toks, sakykim, palaikymas, kad vaikeli, jeigu tu matai tame prasme, viskas gerai. Tai va taip, toks banguotas, bet su tam tikra prasme.